Sveiki, jūsų dėmesio į gruodžio 9-osios trumposios žinios. Paskelbti šių metų šaukimo Lietuvos kariuomenės skaičiai. Kam duomenimis per 20-osius metus tarnauti Lietuvos kariuomenės padaliniuose pradėjo 3352 šauktiniai, tarp jų 137 merginos. Iš jų savo norą pareiškusių 54%, į sąrašus patekusių ir pirmumo tvarka norinčių atlikti tarnybą beveik 45%, o privalomą tvarką pašauktų karo prievolininkų tarnybą pradėjo truputį daugiau nei 1% nuo visų pašauktųjų, citatos pabaiga. Sekančiais metais planuojama pašaukti 3828 šauktinius. Praėjusią savaitę Ukrainos kariuomenės vadas Ruslan Chamčiak interviu kariuomenės dienos proga išsamei papasakojo apie ginkluotės poreikius ir įsigijimo planus. Jo teigimu, naujos pakrantės bazavimo prieš laivinės raketinės sistemos Neptun yra itin efektyvios ir galingos. Nors anksčiau buvo skelbiama apie planus iki šių metų pabaigos turėti bent vieną šių raketų divizioną, tai yra 6 paleidimo įrenginiai 72 raketos, o kitais metais turėti iš viso 3, geriausio atveju 21-aisiais bus gautas tik vienas divizionas. Tai lemia tiek gamintojų problemos, tiek ir finansavimo klausimai. Iš viso kariuomenės vado teigimu, efektyviam Rusijos pajėgų stabdymui Juodojoje ir Azovo jūrose reikia mažiausiai 5 tokių divizionų.